Nu, aš ką tik užšau pristato, nu, apie žabas. Žabas. Taip, apie žabas. Tai Dariau, ką tu galvoji apie žabas? Nu, žabas yra nezaibys, žinok. Aš turėjau porą žabų, tai tu naktį, žinok. Varlių pisikas, blėt. Va, blėt, piso žabas, tai įsivaizduok, kad varlė, blėt, pagauni laukia, žinai. Reikia, nu, reikia diurką surasti. Ir varlė sakė, nu tu pavyzdėk, žinai, kad ta skylutė atsirastų. Nes skylutė pas varlę tai, blek, mažesnė negu mano, nežinau, pirštas, blek. Pas varlės skylutė maža, žinai. Reikia, kad šaibą numestų, kad ten kažkas atsirastų. Nu ir suprant, kaip paskutinį kartą pisau varlę. Visai varlė. Pisau varlę. Visai varlė. Zafilas, blek. Pisau Ne, varlę. tai varlė poku nesiskaito. A, pokai, tai ne Zofijos. Nu tai, kai varlė pisau, žinai, tai kur inkišau savo bibi, žinai, šitą į, blėt, nu, tipo, nu į pizdą? Ar Ar šikną? šikną? Blėt, nežinau. Bet kai ištraukė bibi, tai šūdais neįsitikėjau, tai matyt, kad į pizdą. O gal Klizmą ten padarė. klizmą padarė? Bet ten varlinas buvo, blėt, jau. Tai aš ne tik Zofilas, Po. bet ir pedofilas. Po. Pedozofilas, blėt. Ai, blėt, ko jūs čia parinatės, blėt? Nesiparinkit. Suprantate, kai varlė pisi, tai tu kaifą jauti. Suprantate, nepisas žabos, tu visas gražias panas čiupinėjai, žinai. Nes jeigu žabos nepisai, tai tu, nu, gyvenimo nematai. Tokia baidyklė ateina iš karsiais dantim ten, blėt, geltoni, blėt, nuo rūkymo, blėt, nuo čiulpimo balti, blėt. Šilpimo balti, išbalsta. Išbalusiais dantim žaba ateina Nuo ten. kalų. Ten vienas dantys, žinai, geltonas, kitas baltas, kitas geltonas, kitas baltas. Nu, Kas antras. kas antras baltas dantys, kas antras rudas, blėt. Tai ne tik, kad bybį čiulpia, bet dar ir šūdą valgo. Tai va to Nu, žabos. šūdą valgyti nezaibys. O tu bandei? Nebandžiau, bet manau, kad chujovai yra. Iš tikrųjų, nu, šūdas yra skirtas į klozetą dėti. Tai Tai nu, klozetas valgo šūdą. klozetas valgo šūdą. Žmogus nevalgo šūdą. Bet yra tokių debilų, kurie valgo šūdą ir sako, teisti, blė, Ir teisti. žemės valgo yra tokių debilų. Nu, tai žemės, tai čia kokiu, bet va šūdai su žemėm, tai čia, blė, gali, blė, Ai, ten dėmelės neims po. ten gali skrandį, žinai, šitie atsidurt, blė. Nu, blė, akmenys, žinai, ten, tipo, jeigu akmenų privalgysi, blė, žinai, va kai tie žmonės, žinai, kur akmenys operuoja. Tai, blėt, nachu akmenys valgyti reikia, blėt, jau to maisto nėra. Nu, blėt, akmenys valgo, po to stebis, iš kur pas mane akmenys. Tai druskos mažiau Akmen valgyti, valgyti, nu. akmenvalgis. Karoče, aš praeitą kartą, kai valgiau akmenį, ne, Nu. numečiau 10 kilų. Tai yra priaugau 10 Priaugt kilų. turėjai, priaugt, Priaugau 10 kilų. priaugt. Priaugau 10 kilų, nes tokį luitą, blėt, suvalgiau, karoče. Blet, žiūriu, einu pievoje, blet, ten luitas, blet, akmens formos hotdogas, blet. Aš tik Hodogas. tai alp ir tokį hotdogą, blet. Yra aštriai buvo labai. Aštrus hotdogas, ta prasme, akmuo su kečupu. Tokį aštrių kečupų, jo. Aštriu kečupu. Spicy. Spicy. Baltas toks iš bybio, blet, kečupas. Jogurtas, blet. Jogurt kečupas. Vilkiškių. Karoče, nuo kečup nuo sos, blėt. Davai. Davai, pacanai.